sunkiau buvo, kada aiškino mokytoja ir viską pati piešė. O šį kartą, kai pati piešiau, labiau įsigilinau į užduotį pačią ir jos esmę. Šiaip su Goda mes sprendėme vieną tą patį uždavinį tik dviem būdais. Pirmas būdas tai yra standartinis, kokį mes taikome mokykloje per pamokas. Kadangi klasėje pamoka yra 45 minučių, tai tu stengiesi su vaikais išspręsti kuo daugiau uždavinių, kad vaikai turėtų kuo daugiau pavyzdžių ir galėtų namuose atlikti tam tikrus namų darbus. Ir šiaip pamačiau, kad Godai ne visai gerai sekėsi. Tada, kai aš bandžiau jai paaiškinti, kai piešiau pati už ją, kai aiškinau, man atrodė, kad tai čia kaip ir viskas gerai. Bet pabandžius pagal antrą būdą, vaikas pasijuto visai kitaip, matėsi, kad jinai suprato, dėl to, kad piešia pati. Nors aš kažkiek tai jai padėjau, užvedžiau ant kelio, bet kaip aš supratau, jinai suprato pačią gyvenimišką situaciją realybėje. Ir jai užtat labai greitai išėjo suprasti ir suvokti. Spręsdama uždavinį su Ieva, jinai prašė daugiau, kad aš pati daryčiau. Jinai norėjo, kad aš viską pati pasakyčiau ir jinai tik tai laukė mano atsakymo, bet nepadėjo man. O paprastai mokykloje iš tavęs mokytoja kaip tik tau bando padėti ir kad kuo mažiau mum pačio vargo būtų. Jinai vis padeda mum ir mes patys tiesiog neturime laiko pagalvoti, nes jinai viską pasako.